Certo, tada. Sėkmės jums visiems. Bėg, Neringa. Gerai, gerai, Roberto, laikykis paskui, nepaleiskis, šaunuoli. Gerai, bėgi. Gerai, dirb, Roberto, dirb. Bėg, Roberto, все.
Gerai, šaunuolis Tomai, bėg, bėg. Ką? Ką nėga, normaliai lygtis. Gerai, bėgi, bėgi, šaunuolis. Gerai, gerai, bėgi, vejas tave, spausk, spausk. Dirb, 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 dirb. Finišuoji, Tomai, finišuoji. Davai, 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 dabar dirbi, dirbi. Šaunuolis, varyk, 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 paskutiniai metrai, davai. Nu, davai, Vikis, davai, varai, visas lygas. Nepaleis man, tai Vygis, Vygis.
kiek baudos gavai? 5? Šaunuolis, šaunuolis, davai, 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 vės tave, davai, dar biškį, dar. Davai, davai, Tomai. Finišuoji, finišuoji, paskutinis, davai. Gerai, šaunuolis, Tomai, davai, davai. Davai, davai, Tomai, šaunuolis. Labai gerai, dirbi. Davai, Tomai, dirbi, dirbi, dirbi. Čia vietą iškovojo Tauragės apskrities vyriausias. Sveikiname visus.
Kas komandos kapitonas? Nutraukite, padarykime komandą. Ir paskaitysiu pilną tekstą. Lietuvos policijos taipų metatlono čempionate pirmąją vietą iškovojo Vilniaus apskrities kriauštis. Komandos vadovas Lina Šumulis. Dar jums priklauso 4 puodeliai geriausiam. Vėlė. Žiūrėk, žiūrėk, sustoj.